Labai visiems. Toliau šnekamės apie praėjusius metus, jau galima sakyti, kad jie baigėsi ir bandome išsiaiškinti, kas galėtų būti kitais 2018-ais, net baisu ištarti, jau 18. Ir mūsų partneris, norėjau sakyti, pašnekovas Rokas Tracevskis, Nacionalinės Martino Mažvydo bibliotekos vyriausybės informavimo skyriaus tyrėjas. Labą, Rokai. Labą. Mes kaip tik šiandien šnekamės labai svarbus įvykio akivaizdoje, Katalonijoje vyksta rinkimai. Ir vat nuo to gal ir pradėkime nuo prognozės, nes nuo to gali priklausyti ne tik Ispanijos, bet ir visos Europos. Jei nelikimas, tai bent, žinot, ta tokia užfiksuota tendencija. Taip, aš manau, kad tai nebus svarbiausias įvykis ateinantiems metams, bet tai yra svarbu ir niekada negali žinot, nes yra Edvardo Lorenzo drugelio mostelėjimo teorija, pagal kurią nuo bet ko gali prasidėti audringi dalykai. Bet jau kalbėti apie šiandien, mes kalbam gruodžio 21, tai šansai yra lygus tiek nepriklausomybės stovyklos, tiek antinepriklausomybininkų. Manau, kad pirmą, antrą vietas dalinsis Oriolo Junkereso, centro kairės nepriklausomybininkų partija. Jis pats dabar sėdi kalėjime ir gali paskambinti 10 kartų per savaitę, tai jis išnaudoja tos skambučius rinkiminiai propagandai. Ten, šiaip jis rašinėja straipsnius ir netgi poemas iš kalėjimo. O didžiausia, kita kandidatė paimti pirmą vietą yra Ciudadanos partija, tai yra piliečiai. Katalonijoje gimusi liberali partija, netgi žiūrinti visuomeninės problemas, netgi libertariška partija, tokia nenomenklatūrinė, vedama tokios simpatiškos ponios Ines. Žodžiu, jeigu trumpai, reiškia, bus du blokai. Gali būti taip, kad netgi ne vienas jų neturės daugumos, nes ten tarpė dar plūdiriuoja Podemos, tokia tolimos kairės partija, kurie šiaip yra prieš nepriklausomybę, bet yra už referendumą, už nepriklausomybę. Žodžiu, taip. Gali būti taip, kad prireiks naujų rinkimų, gali būti taip, kad mobilizuosis tas taip vadinamas tylinčios daugumos elektoratas, kuris buvo už likimą su Ispanija. Kaip tai nekeista, valdančios centro dešinios dabar partijos Ispanijos vadovas Mariano Rajojus yra labai daug vilčių deda į Barcelonos priemiešius, kurios tradiciškai balsavo už socialistus, bet jie kartu yra ir ispaniškai kalbantis. Ir ta pati partija, jie už ją niekada nebalsuos, bet jie balsuos už kokią nors kitą partiją, kuri ir pasisako už paimą kartu su Ispanija. Kaip ten bebūtų, reiškia, verslo padėtis yra labai sunki. Ispanijoje vyksta nepaskelbtas, toks iš apačių einantis boikotas kataloniškų prekių. Tiesiog ispanai pamato katalonišką prekį, tiesiog neperka be savo, nebeužsisako. Turizmas krito 20%. Žodžiu, tai čia yra tų antinepriklausomybininkų argumentai. O nepriklausomybininkų argumentai yra daugiau tokio pobūdžio tautinio, kultūrinio paėdų. Žodžiu, bet įdomiausia tai yra, kad tie nepriklausomybininkai, jeigu jie netgi laimėtų, kas įmanoma, reiškia, sudarytų vėl panašią daugumą, tik tai šį kartą jau nebe Puigdemono centro dešinės vyraujamo, Junkereso centro kairės greičiausiai vyraujama, bet panašu dar. Tai jie šį kartą, aš skaičiau interviu, reiškia, vieną iš tų centro kairės pasitraukusi kartu su Puigdemonu į Briuselį, šiuo metu jis nesiruošė grįžti, nes vis tiek bijo. Tai sako, kad mes būsim dabar atsargesni, žodžiu, kadangi ir Rajojus sakė, kad jis pajuto jau tą 155 straipsnio galę, reiškia, ir
jeigu jie padarys kokį nors labai ryškų judesį, jis vėl įves. Bet varteliai, kaip suprantu, yra atverti ir man ta tema yra įdomi, todėl kad ES kontekste tos dvi tendencijos jos yra svarbios. Pirmiausia yra regionalizmas ir Briuselis visada kreipia dėmesį į regionus. Iki paskutinio momento. Nemažiau svarbu, negu į nacionalinių valstybių tą pusę žiūrėjo. Bet yra ir kita tendencija. Europoje ir ypač į rytus nacionalinės valstybės taip pat tvirtina savo galią. Ir geriausias pavyzdys tai Lenkija, kurios jūs esate ekspertas. Ir ten sunku net turbūt surasti laikotarpį per pastarąjį, nežinau, ten 50 metų, kada nacionalinė valstybė būtų tokia stipri Lenkijoje. Tai dabar ten yra viskas kontroliuojama vienos jėgos, tai yra visiškas Pilsudskio... Visiškas Pilsudskio modelis, jog, ką reiškia visiškas, visiško niekada nebūna pasikartojama. Metafora, bet tiesiog į tą pusę pajudėjimą. Yra labai įdomu, kad daugelisgi politikų ir Lietuvoje yra tokie balsai, vat jeigu būtų tas politikas gyvas dabar, jeigu būtų ta politika vystoma, ir Lenkijoje, jeigu Pilsudskis, jie dabar turi puikią galimybę realizuoti Pilsudskio idėjas, bet jau šiandienos kontekste. Įdomu, kaip jums sekasi ta nacionalinės valstybės idėja. Taip, pagal paskutinį apklausą atmetus abejojančius už valdančiąją PiS partiją teisė ir teisingumo balsuotų 50% gyventojų, kiti už didžiausią baisną partiją tik 17%. Kitaip ten, bet atotrūkis yra didžiulis. Milžiniškas. Dėl socialinės politikos? Dėl socialinės politikos tiesiog pensijinio amžiaus mažinimas, išmokos už vaikus didelis. Paskui... Galima sakyti, kad PiS'as vis tiek vykdo savo įsipareigojimus. Tai, ką jie pažadėjo, jie vykdo ir taip, tas yra teisybė. Būtų statyba jauniems žmonėms, kurie uždirba per mažai, kad paimtų kreditą, bet per daug, kad gautų visokias ten socialinius būstus ir panašiai. Bet vat Europos Sąjunga dėl teismų ten dėl teismų teisės yra abi pusės. PiS'as yra teisus, kadangi ten iš tikrųjų tie teismai yra stipriai korumpuoti ir ten yra susidariusi apsėstas labai senos nomenklatūros plus PO laikų nomenklatūros žmonių ir tai iš tos pusės PiS'as teisus. Europos komisija, kuri inicijavo gruodžio 20-ą, pradėjo 7-o Europos Sąjungos straipsnio taikymą. Čia ilgas, labai ilgas procesas, bet tai irgi yra teisi, kadangi vien sumažinus teisėjų amžių aukščiausiame teisme, 40% sumažinus pensijinį amžių ir neatsižvelgiant į jų mandatą, kiek turėtų būti, iš karto 40% išeina iš aukščiausio teismo žmonių. Ir panašiai ir kitose teismuose, ir PiS'as susodins savo žmonės. Tai bus tiesiog Lenkai, PiS'as naudoja Orbano know-how, naudojasi jo praktinę patirtį. Irgi valstybės, kuri nacionalinė. Taip, ir jie nebijo, balsavimo Europos taryboje, galutiniame balsavime turės bus konsensusas. Jeigu kalbėti apie kitų... O vengrai bus prieš. Vengrai jau pasakė, kad jie bus prieš, kadangi jie žino, jeigu jie nebus prieš, tai jie tada bus sekantis, kiti. Paskui jau sutvarkys Vengrija. O dabar maždaug vasaro 27-ą kalbos eina, kad turėtų būti posėdis, kai
Europos taryba, reiškia, Europos Sąjungos šalių vadovai nutars, kad yra rizika teisės viršenybė ir pradės tą rimtą procedūrą. Tai dabar mums trumpai reikia sudėlioti tendencijas, kurios bus reikšmingos kitais metais. Tai va, šita tai tendencija yra reikšminga, reiškia, Lenkija bus boksuojama. Bet, kaip sakiau, jiems nelabai yra ką bijoti, nebent Vokietijai tai pasirodys labai svarbu. Vokietijai gali būti pasirodyti ypač svarbu. Tai tada jie, kaip parodė Tusko perrinkimo pavyzdys, jie gali surasti argumentų ir Orbanai. Kadangi, nu, pavyzdžiui, jie priklauso Krikdemai ir Orbano Fidesz partija priklauso, kaip tai nekeista, tai pačiai politiniai šeimai ir Europoje liaudės partijos šeimai. Taip. Tai va, ką aš dar norėjau pasakyti. Man svarbu yra apie tas tendencijas užsimenant suprasti, ar regionalizmo tendencija jūsų požiūriu yra reikšminga, ar Katalonijos pavyzdžių mėgins sekti kiti Europos regionai. Nes kad nacionalinės valstybės ginasi ir stengiasi savo interesus apginti ir va, kaip sakėte, blokuojasi į tam tikras grupelės, nes konsensuso principas leidžia panaudoti įvairius instrumentus, tai matosi. O vat kaip su regionu? Nu, už Kataloniją labai serga flamandų nacionalistai. Jie tokie daugiau į dešinę nukrypę negu katalonų nepriklausomybininkai. Labai serga Šiaurės lyga, Italijoje. Ten yra kokių nors sumanimų Ne, nieko rimto, tiesiog žiūrimo į Kataloniją ir kol kas sergama už ją. Ką dar norėjau pasakyti, kas yra svarbu Lietuvai, kalbant apie kitų metų tendencijas. Tai svarbiausia Lietuvai, kaip Eurozono šaliai, yra svarbu, kokia koalicija, ar bus sudaryta koalicija, greičiausiai bus Vokietija, tarp už nusaikę Eurozonos integraciją pasisakančių krikdemų ir už ir apie jungtinės Europos valstijas kalbančių socdemų. Šulcasgi neseniai pažadėjo Europos jungtinės valstijos iki 25 metų, per 8 metus. Tai žodžiu, ta prasme, Vokietijos socdemai, bent jau jų lyderis, perspėjo į patį Makroną, kuris yra didelis entuziastas. Tai žodžiu, nuo įvykių Eurozonos gali priklausyti Eurozonos integracijos dinamika. Taip, sutarta yra paskutinė Europos vadovų taryboje, gruodžio 14-15, sutarta tokie terminai, kad iki kovo mėnesį, reiškia, aptars bendrą poziciją dėl Eurozonos ateities. Kitų žingsnių šitą kryptimą, o iki birželio mėnesio bus priimti sprendimai. Aš manau, kad reikėtų tikėtis, ko Lenkai šiaip labai bijo, atsiradimo tam tikros eilutės Europos Sąjungos biudžete apie atskirą Eurozonos biudžetą, kuris iš pradžių gali būti nedidelis, bet, kaip žinome, iš patirties Europos Sąjunga viskas sauga ir galų gale tai gali išaukti ir rimtesnį biudžetą, kuris tarnaus ir tai sanglaudos politikai, ir tai automatiškai Lenkija reikštų mažiau, nors ir taip sklanda daugybę kalbų Briuselį ir Berlinę, kad reikėtų kažką daryti, mažinant paramą Lenkiją, nes 10 milijardų eurų per metus šaliai, kuri spjauna į visas Briuselio vertybės. Jo, tas žaislas dievo rankose kartais būna ne visai patogus visiems kitiems žaidėjams. Ačiū Rokai. Tai buvo Rokas Tracevskis, Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos, vyriausybės informavimo skyriaus tyrėjas. Ačiū visiems už dėmesį ir iki.